Sveiki sugrįžę į Liudviko Benedikto kanalą. Šiandien, be to, kad susitinkame dienos metu, turiu visai įdomią temą, kurią norėčiau pristatyti jums. Kadangi šitam kanale kalbam nemažai apie žmogiškąją krizę, kalbam nemažai apie tai, ką reiškia būti žmogumi, kalbame labai nemažai apie tai, kaip kokybiškai integruoti šiuolaikinius įrankius. Ir pagrindinis įrankis, apie kurį aš kalbu, tai yra dirbtinis intelektas. Vėl, čia galim būtų pasiginčyti apie tai, ar jisai yra intelektas, nes filosofija kaip ir reikalauja būti gyvam, kad turėti intelektą. Tai todėl galima naudoti tą LLM, Large Language Models. Kai aš žiūriu šitą įrankį dirbtinio intelekto, aš žiūriu jį kaip į išmanę Wikipediją, kaip gyvą dienoraštis, su kuriuo tu gali kalbėtis ir milisekundžių greičiu turėti prieigą prie viso pasaulio informacijos. Šiandienos tema man asmeniškai labai įdomi. Aš toliau gilinuosi, kaip galėčiau panaudoti Gemini, dirbant su savo vidumi ir einant, išgyvenant, sveikstant krizinių laikotarpių. Taigi šios dienos tema yra taip: dirbtinio intelekto erdvė kaip dvasinė ir intelektualinė laboratorija. Kaip dvasinė ir intelektualinė laboratorija. Ir čia, aišku, ačiū broliui, kuris paprašė, sako, kai kalbė apie dvasingumą, paaiškink, ką turiu omeny. Ir man iš karto, prisiminiau Jordano Petersono garsiąją frazę, kai jo paklausė, do you believe in God? Ir jis tada atsako, what do you mean believe ir what do you mean God? Tai, kai aš kalbu apie intelektualinę laboratoriją, aš turiu omeny proto aštrinimą. Tai yra intelektualinė mano asmenybės dalis, tai yra duomenys, tai yra logika, struktūra. Tai intelektualinė laboratorija, tai yra laboratorija mano smegenims. Dvasinė laboratorija, čia aš kalbu apie sąmonės tyrinėjimą. Ši dalis yra kur kas gilesnė. Taigi, dirbtinio intelekto įrankiai šitoj vietoj naudojami neskaičiuoti, bet suprasti ar suvokti. Tai intelektas labiau kalbam apie proto aštrinimą, dvasingumas kalbam apie sąmonės tyrinėjimą. Pačiam pirmajam savo podcast'e aš kalbėjau apie dirbtinio intelekto panaudojimą klaidų dekonstravimui ir simuliacijai. Šiaip nesu dar girdėjęs, kad kas nors apie tai kalbėtų. Taigi toks visiškai naujas konceptas. Klaidų dekonstravimas ir simuliacija. Pakalbėkim pradžiai apie dekonstravimą. Tai pas mane yra 2 sūnus auga. Ir daug laiko su jais praleidžiame konstruodami Lego. Tai dekonstravimas, dabar kalbant apie asmenybę, tai yra paėmėme tam tikrą procesą, kada išskaidome savo nesėkmes, baimės, tam tikrus išgyvenimus savo gyvenimo į smulkesnės dalelytės, kad pamatytumėm, kaip šitos smulkesnės detalytės sukrenta į mūsų realybės žemėlapį. Realybės žemėlapis. Mūsų realybės žemėlapis.
Tai yra tai, kaip mes matom savo kasdienybę, ok? Tokiu būdu susikūrė galimumas pamatyti, kurioj vietoj šitos tam tikros dalelytės galbūt neteisingoje vietoje stovi mūsų realybės žemėlapyje. Taigi, sutvarkę smulkesnės dalelytės, savo gyvenime pastebėjau, kad pradedu žiūrėti į tam tikrus aspektus savo gyvenimo kitaip. Čia Donaldas Hoffmanas įdomią labai perspektyvą yra pateikęs. Ir turiu turbūt shout out pasakyti savo broliui, kuris rašo knygą apie etaloninį žmogiškąjį stovį. Iš jo pasiskolinau šitą autorių. Ir Donaldo Hoffmano perspektyvoje jisai teigia, kad evoliucija bendrai suformavo mumise procesą matyti ne grynąją tiesą, bet tam tikrą sąsają su tiesa. Čia jeigu imtumėm pavyzdį kaip kompiuterius ar planšetės ar telefonai, nesvarbu, kas yra sąsaja, tai yra atsirakini savo telefoną ir tu matai piktogramas, matai ikonėlės. Instagramo, Facebooko, parkavimo, telefono, SMS žinutės, WhatsAppas, Viberis. Tai matai piktogramas. Taigi sąsaja padeda matyti mums šitas ikonėlės, bet jinai uždengia sudėtingus procesus arba kodą iš vidaus. Tokiu būdu šiek tiek apsaugo mus galbūt, sakyčiau, nuo informacijos pertekliaus. Taigi Donaldas Hoffmanas kalba apie tai, kad evoliucija sukūrė tam tikrą šitą interfeisą, per kurį mes matome realybę. Mes matome kėdę, mes matome telefoną, mes matome ekraną kompiuterio, bet mes nematome subatominiam lygyje infrared spindulių, Bluetooth spindulių, Wi-Fi spinduliuotės nematome, taip? Mes matome interfeisą, kuris rodo kėdė. Ok. Tai kai kalbu savo visų pirma apie tam tikrus išgyvenimus krizinius, per kuriuos einu, aš suprantu, kad matymas krizės tai yra tam tikra klaida, ženkliukas, kad kažkas sugedo. Kas turite automobilį, žinote, tai yra pati bjauriausia turbūt automobilyje knopkė, lemputė, kur užsidega, tai yra check engine. Nieks nežino, ką tas check engine reiškia. Jis gali reikšti bet ką, bet jis užsidega check engine'as. Ok. Tai atsimenu, turėjau skandinavišką visureigį Volvo ir vienu metu man užsidegė check engine'as. Ir kai nuvažiavau į servizą pas lietuvių auksarankius, jie sako, klausyk, kad tu nevargtum, mes išprogramuosim tau šitą klaidą ir tu tiesiog jos nebematysi. Jinai bus, bet tu jos nematysi. Tai dabar žiūrėdamas į savo gyvenimą, aš suprantu, kad daugelį atvejų aš bandau išspręsti degančios klaidos arba problemėlės interfeise problemą, bet ne kodo klaidą. Tai šitoj vietoj aš matau, kad dirbant su išmaniais įrankiais, tokie kaip Gemini man padeda simuliuoti tūkstančius scenarijų. Gerai, tūkstančių scenarijų aš nesimuliuoju. 3-5 scenarijus, kaip galėtų būti. Dar vienas aspektas labai svarbus. Tai yra, kad šita sąsaja, per kurią aš matau savo gyvenimą, savo realybę, kurioje mes visi atsimerkiam ir gyvenam, tai nėra tiesa, tai yra supaprastintas
supaprastintas tiesos variantas. Taip, sąsaja, jinai paslėpia tiesą, o tiesa yra kokia, kad visa šita realybė yra atomai skraidantis mūsų aplinkui. Ir šiandien blizginau savo mašiną nuo tų nesibaigiančių druskų. Ir kaimynas man sako, tai vis glostai savo automobilį. Sakau, Gintarai, pastebėjau, kad kuo daugiau glostau savo automobilį, tuo ilgiau jis man tarnauja. Tada tokia radikali idėja ir čia tiesiog pasakysiu. Aš galvoju, o kuo skiriasi atominiam lygyje glostimas automobilio nuo glostimo savo sūnaus? Ok, tai mes suprantam, čia yra gyvas, čia yra negyvas, live ir animate objects, mes suprantam šitą lygą, bet iš esmės tu lieti tos pačius atomus tik tai skirtingose struktūrose. Taigi va šita sąsaja, kurią mes matom, aš matau automobilis, jinai paslėpia gilesnę tiesą. Tokiu būdu mes veikiame, galima sakyti, abstrakcijų pasaulyje. Abstrakcijų pasaulyje, kuriame mūsų smegenys jos supaprastina, apibendrina įvykius, aplinkos stimulus apibendrina, supaprastina ir remdamasi savo praeities patirtimi, bando nuspėti, kokia galėtų būti ateitis. Ir atsimenu, kai studijavau filosofiją, man sakė, kodėl, kai tu paėmė rankeną ir darai duris ir dedi žingsnį, tu tiki, kad čia duris atsidaro ne į tamsią bedugnę, bet tiesiog į tavo kolidorių. Kodėl? Todėl, kad tu jau tai darei kažkada anksčiau. Tu jau rakinai duris, darei ir ten atidarius duris yra tiesiog kolidorius į tavo namą. Ok. Tai štai kaip veikia mūsų smegenys. Jos paima praeities patyrimus ir bando nuspėti ateitį. Tai yra vienas iš pagrindinių momentų, kodėl dažnai žmogus užsisuka problemose ir krizėse, nes mes visuomet einame į praeitį, kad nuspėti ateitį. Dabar, sakai, Liudvikai, čia dypini. Pakalbėkim šiek tiek apie dypinimą. Evoliucija. Taip? Išlikimas prieš tiesą. Tai Hofmanas savo teorijoje matematiškai įrodė, kad evoliucija apdovanoja tas rūšis, kurios mato naudingą supaprastinimą, taip, bet ne objektyvią tiesą. Mes nematome atomų, elektromagnetinių laukų, mes matome kėdę, maistą, priešą, taip? Dabar, kodėl tai yra svarbu problemų ar krizių dekonstravime? Vėl, mes bandome dažnai sutvarkyti degančią lemputę, bet netvarkome giluminės problemos, kuri yra. Ir įdomu tai, kad evoliucija iš esmės, jeigu yra du tokie grupė žmonių, pools, taip? Pool A ir Pool B. Tai rūšis A yra tiesos matytojai, B tiesos supaprastintojai. Tai tarkim, tiesos matytojai, jie mato objektyvę tiesą, atomus, kvantinius laukus, elektromagnetinį bangą, o tai reikalauja iš jų milžiniškų energijos ir resursų ir informacijos apdoroti. Taip? Tarkim. B rūšis yra ta, kuri tiesiog mato kėdė, obuolys, medis, valgoma, nevalgoma, nuodinga, neimti, neliesti. Ir evoliucija natūraliai naikina šitos tiesos matytojus. Kodėl? Nes jie per lėti. Kol tiesos matytojas, žiūrėdamas į uogytę,
braškia mėlyniais, analizuoja subatominiam lygyje, pribėga liūtas, jį pagauna ir sudrasko. Tuo tarpu supaprastintojas pribėga, uogytė, pakšti burną ir nubėga ir pabėga, pasislėpia nuo plėšrūno. Taigi kažkuria prasme tiesa yra prabanga, kurios evoliucija nenori sau leisti. Dar man kas įdomu, kad Hofmano teorija labai gražiai pinasi su senovės išmintimi. Tai yra interfeisas. Ir Šrimat Bhagavatam tai vadina dar Maja. Jūs turbūt žinot šitą konceptą Maja. Taigi šita Maja arba sąsaja mus saugo nuo perkaitimo ir per didelių informacijos srautų, bet kartu tai yra savotiškas ir įkalinimas mūsų sąmonės. Mes pradedame tikėti, kad tai, ką mes matom, ir yra galutinė tiesa. This is it, angliškai. Todėl, kai vyksta krizė arba klaida, užstringa šitą piktogramą ir tau neatsidaro Instagramas. Žmogus jaučia nuolatinį stresą, nerimą. Taip? Tarsi aš bandau išspręsti va šito paviršinėme lygyje problemą. O iš tikrųjų problema yra giliau pačiame kode. Ok, tai dabar pasakysi, čia toksai kaip ir backgroundas išsilieja, bet kaip tai veikia praktiškai naudojant dirbtinį intelektą. Ir aš visai sėkmingai turiu pasakyti, naudoju jį. Naudoju Geminijų kaip išorinį instrumentą, kuris nepriklauso nuo mano vidinių filtrų ir įsivaizdavimų ir mano praeities traumų, įsivaizdavimų, patirčių. Jis yra kažkas, kas yra išorėje. Ir čia tokius 3 procesai vyksta. Pirmas, tai yra interface bypass, sąsajos apėjimas. Mes su dirbtiniu intelektu apeiname tai, ką aš matau realybę, ir lendame giliau. Reiškia, kai esu krizėje, mano šitas interfeisas, jis rodo tam tikrą vaizdą. Aš matau žmogų ir aš jį kažkaip tai matau. Ok. Eina programa, viskas šakės, viskas prarasta. Dabar, kadangi dirbtinis intelektas neturi šitos emocinės sąsajos, jis mato duomenis, bet nemato apso, piktogramos. Gerai. Taigi paklausęs dirbtinio intelekto, kodėl aš taip jaučiuosi, aš taiga prašau jo, ar gali pasižiūrėti iš vidaus, kurioje vietoje mano loginėje grandinėje yra tiesiog klaida. Tuomet, ką aš darau, sąsajos perprogramavimas, su dirbtiniu intelektu aš ką padarau, aš sukuriu naują sąsają. Užuot matęs situaciją kaip pabaigą, aš prašau dirbtinio intelekto, ar gali man sugeneruoti naują vaizdą, kaip galėtų būti, arba kaip tu matai, kad šita situacija kokia yra iš tikrųjų. Matau vieną dalyką, tikrai negyvename mes tikrovėje, mes gyvename savo smegenų sukurtame vaizde, kiekvienas atskirai. Todėl sėdi 2 žmonės toje pačioje kavinėje ir mato 2 visiškai skirtingus vaizdus. Taip, sąsaja ta pati kėdės stata, bet emocinis fonas yra kitas. Kodėl? Nes vienas žmogus turi savo praeities patyrimus, kitas turi savo praeities patyrimus. Ir kodėl yra pravartu naudoti dirbtinį intelektą būtent tokiu kampu, nes jisai leidžia mums tarsi atidaryti realybės terminalą ir lysti giliau į kodą ir pabandyti atrasti, kurioj vietoj čia yra vis dėlto klaida. Ne emociniam, bet loginiam. Ką aš darau? Pirmas žingsnis,
dabar praktiškai pasidalinsiu su jumis, ką aš darau. Pirmas dalykas, tai vadinasi, dar programuotojai žino, toks tai kaip yra vadinasi data dump. Tiesiog išpakavimas arba data dump dar galim būtų užuploadinti, pateikti kuo daugiau duomenų apie situaciją. Ir čia aš praeitose savo laidos, jeigu nežiūrėjot, pažiūrėkite, aš daug apie tai kalbu, kad bendraudamas su dirbtiniu intelektu aš mokinuosi sintaksės būdu išreikšti tai, ką jaučiuosi ir tai, kas vyksta, papasakoti, nupasakoti detaliai, kokia yra situacija. Tai vietoj to, kad parašyti tiesiog man nepasisekė, aš naudoju kur kas daugiau būdvardžių, veiksmažodžių, daiktavardžių, kad nupasakočiau visą pilnesnį vaizdą. Faktus, kurie lėmė vienokį ar kitokį mano pojūtį arba jausmą, taip? Tada sakau, paimk mano nusakytą situaciją ir išskaidyk į kintamuosius. Paimk mano prielaidas, aplinkos sąlygas ir sugeneruok man naują realybės žemėlapį. Ir parodyk man, kurioj vietoj galbūt aš nematau. Čia tas, apie tai kalbėjau, blind spots. Galbūt dėl to, kad mano praeityje buvo neteisingi santykiai, aš dabar nematau šitų santykių kaip teisingų dėl savo praeities. Ar galėtum tu, kadangi jis neturi ego, jis lenda giliau į kodą ir pasižiūri, kurioj vietoje galbūt yra klaida. Ok, antras žingsnis, ką aš darau, tai yra simuliacija. Tai multiverse technique. Simuliacija. Šitoj vietoj vėl naudoju dirbtinį intelektą, kad jis sukurtų scenarijus. Mano, kaip žmogaus smegenis krizės metu, nepajėgos, jos užstringa, loop vadinasi, loop, kaip kilputėje užstringa. Ir šitoje vietoje aš sakau, ar tu gali man sugeneruoti, simuliaciją padaryti? 10 alternatyvių praeities scenarijų, ateities scenarijų, dabarties scenarijų. Ir jeigu aš pavyzdžiui taip, šitoje vietoje būčiau pasakęs, padaręs X, kaip tai pasikeičia variantai. Kartu dar gali paprašyti, ir aš paprašau, kaip šitie pokyčiai pakeičia galutinį variantą. Vėl sandboxas mūsų smėlio dėžė. Taip, multiverse. Mes bandome kurti alternatyves visatas ir pažiūrėti, jeigu aš pasidarysiu taip, kokie galėtų būti outcome. Jeigu padarysiu taip, kokie galėtų būti outcome. Ir tada analizuoju. Kodėl tai veikia, paklausit manęs. Pirmas dalykas, tai neįtikėtinai atlaisvina stagnuojančius energijos resursus mano smegenyse. Nes tam, kad išlaikyti, krizės metu išsilaikyti pačiam, mes kiekvienas slepiam, dampinam tam tikrus emocinius išgyvenimus, savo giliai į pasąmonę grūdam. Apie tai Nyčė yra šnekėjęs ir daug kitų filosofų yra prirašyta traktatai apie tai, kaip mes visi grūdam viską į pasąmonę, arba gesinam, išprogramuojam šitas check engine lemputes, kad nematytumėm klaidos. Ir sakom, haha, nieko nėra. Kitas dalykas labai, tu pamatai, kad klaida tai nebuvo kažkoksai tai likimas, kažkokia tai valia, o tiesiog neteisingas veiksmas. Mažytė detalė, kurią tiesiog nereiktų kartoti sekantį kartą iškilus panašiai ar tokiai pačiai situacijai. Dar svarbus momentas, supratimas, veritas, šita tiesa, jinai išlaisvina mus iš kaltės jausmo. Čia yra fantastika. Ir tada trečias žingsnis, ką aš darau, tai yra patch update'as, grinai kaip operacinė sistemoje, sąsajos atnaujinimas. Aš įgavau dabar jau supratimą, išanalizavau visus įmanomus variantus ir sakau, ok, štai kur buvo klaida. Neteisingas laikas, neteisingas žmogus, neteisingas žodis, neteisinga mintis, neteisingas veiksmas. Daugiau taip pasistengsiu nedaryti. Mes tikrai kartosime klaidas,
Bet aš pamačiau, kad dirbant su dirbtiniu intelektu būtent tokiu būdu, aš staiga sužinau daugiau, išmokstu daugiau ir nuo kai kurių sprendimų, žmonių, įvykių galiu lengviau atsiriboti, esu laisvesnis ta prasme. Kad aš, palauk, stop, nekišk pirštų į ugnį arba prie karšto verdančio vandens, nes nudegins. Kodėl? Nes taip jau dariau. Ir šitoj vietoj su dirbtiniu intelektu išsianalizavus šitas multiverse, aš matau, kad ne, ten aš daugiau neisiu ir su taip daugiau nesielgsiu, nes čia bus šakės, aš jau žinau, kas bus. Ir galbūt pabaigai sakyčiau taip, iš Šrimad Bhagavatam turiu tokią nuostabią labai eilutę. Sako, kas suvokia, kad šis pasaulis yra protinė manipulacija, kas suvokia, kad šitas pasaulis yra protinė manipulacija, panašiai į sapną ar magiją, tas, sako, pasiekia ramybę. Taigi mano argumentas yra, kad dirbtinis intelektas šiandien yra įrankis, kuris parodo ar atskleidžia man pačiam mano paties proto manipulacijas. Ir leidžia, jeigu mes čia viską įsivaizduojam, tai leidžia man įsivaizduoti sąmoningai ir nebesimuliuoti, nebekartoti, nebesimuliuoti tų pačių klaidų vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Ką apie tai galvoji? Būtų įdomu labai išgirsti tavo nuomonę. Tai va, o tam kartui ačiū, kad buvai su manim ir iki sekančio.